Let's call it in the crossfire. Sveiki visi, tai kas jei makiažą, man žiauriai patinka testuoti naujus produktus. Ta prasme, visą laiką, kai nueinu į parduotuvę, pamatau kažką, ko dar nesu mačiusi, arba kažką su kitokia spalva, nei aš turiu savo kolekcijoj, ir man jau to reikia. Aš visą laiką noriu bandyti kažką naujo, man tai yra vienas tokių labiausiai džiaugsmą teikiančių galbūt dalykų visoj makiažo veikloje, kurią aš užsiimu. Tai nuo juodo penktadienio aš pirkau gana daug produktų ir juos kaupiau ir jau turėjau tokią idėją, kad būtų labai įdomu padaryti mano pirmą įspūdį visų naujų produktų ir išbandyti juos pirmą kartą prieš kamerą ir parodyti jums. Turiu visą pilną dėžę, tikiuosi matosi įvairių produktų. Tai pradėsiu nuo akių ir turiu dvi paletes. Tai viena paletė yra pigesnė, jinai yra iš BH Cosmetics Desert Oasis. Joje yra 19 spalvų šešėlių ir man atrodo, kad kaip suprantu, 5 spalvos yra iluminatorių. Žiauriai graži, ypatingai man labai patinka ta mėlyna ir ta tokia raudonai auksinė kažkokia, nu labai įdomios spalvos. Tai va, tai čia buvo viena paletė, man jau labai patinka. Ir kita paletė yra Too Faced Chocolate Gold paletė. Tai šitai paletai turiu labai daug lūkesčių, nes jau turiu vieną Chocolate Bar paletę iš Too Faced. Tai jinai atrodo štai taip. Ir vienas dalykas, tai kad ta prasme, jų visų tų Chocolate Bar palečių kvapas, tai yra, nu, grinai šokoladas. Jos pagrinde yra visos metalinės, čia yra matinių spalvų tik tais 4. Jau, manau, žinau, ką darysiu, bet dar nesu tikra. Pirma, manau, užtepsiu ant akių bazę ir tada žiūrėsim. Taigi bazę naudosiu, kaip ir praeitam video naudoju, Urban Decay Eyeshadow Primer Potion Original. Ir labai noriu naudoti šitą paletą iš Too Faced. Man jinai tokia graži, kad, ta prasme, šitas visas spalvas tai yra tiesiog... Tai imu pirmą spalvą, su kuria užfiksuosiu savo bazę. Tai jinai bus štai ši, Rolling in Dough. Bet kokia pigmentuota. Dabar imu spalvą, kuri yra Cacao Truffle. Ir ją naudosiu kaip savo pereinamą spalvą. Ir dabar labai noriu kažką daryti su šita žalia ir su šita rožinė, bet nežinau. Gerai, bandysiu imti žalę. Imu tokį mažą teptuką, imu tą žalę ir tepu per visą akį. O tiesa, nepasakiau, kad spalvos pavadinimas yra Money Bags. Nu, žinau, kad šita spalva, tai wow. Noriu pabandyti šiek tiek papurkšti ir pasižiūrėti, kaip atrodos papurškus. Tai imu MAC Prep & Prime Fix Plus, kurį jau naudojau savo pirmam video. Ir dabar eisiu į tokį mažą šepetuką ir imsiu tą New Money, tokią ryškiai rožinę spalvą. Čia toks jau žiauriai įdomus įvaizdas gaunasi, kažkoks žaliai, melsvai, rūžavai, violetinis. Nežinau, bet man visai patinka. Ir su tuo pačiu šepetėliu einu į tą tokią tamsesnę, jau grinai violetinę spalvą, kuri vadinasi Live and Lavish. Man žiauriai patinka palečių pavadinimai. Tokia visą laiką keista. Ir einu tiesiog šiek tiek į kamputį. Ir dabar turiu tokius tris įdomius produktus, kuriuos gavau iš tikrųjų iš draugės dovanų. Tai yra iš Physicians Formula. Tai man atrodo, kad čia yra dvigubą funkciją atliekantis, blizgantis pieštukai kartu su akių pravedimu. Ir iš vienos pusės yra pieštukas, o iš kitos pusės yra skystas pravedimas. Nors labai norėčiau išbandyti šitus blizgius, bet manau, kad man čia nelabai tiktų. Tai aš manau, bandysiu tiesiog vien tam, kad pabandyti. Aš pasimsiu šitą juodą pieštuką ir tiesiog patamsinsiu prie pat akies. Tai nupiešiau tokias dvi pusiau linijas. Ir tada turiu taip pat dvi bazes.
Pirma bazė yra iš Smashbox Photo Finish Primerizer. Tai jinai turėtų labai drekinti veidą. Taip netgi parašyta, kad turėtų drekinti veidą 24 valandas po panaudojimo. Tai kita bazė, kurią turiu, irgi yra iš Physicians Formula. Tai yra Spotlight Illuminating Primer. Tai jinai turėtų suteikti kažkokio švytėjimo. Aš nesu linkusi naudoti tokių bazių, kurios suteikia švytėjimą, tai galbūt būtų labai įdomu pabandyti dabar. Kvapas tai kaip aliejus. Aš nežinau, ar matosi per kamerą, aš spindžiu tai kaip nežinau kas. Ir nepasakyčiau, kad turi iš savęs kažkokį blizgutį, kad uždėtų ant veido, tiesiog toks grynas spindėjimas. Tada turiu tik vieną pudrą. Tai irgi yra iš Physicians Formula, The Healthy Foundation SPF 20. Tai jinai turėtų tik tai bet kokiam odos tipui. Tai labai įdomu, ar mano dabar sausai odai, kadangi jinai yra beprotiškai sausa šią savaitę, nežinau kodėl. Tai įdomu ar tiks, žiūrėsim kaip atrodys ir jinai, manau, turėtų būti nepilno maskavimo, nes jinai mano nuomone yra ta tokia lengva pudra, kur turėtų nemaskuoti labai daug. Nežinau, ar čia gali būti per daug, ar čia gali būti per mažai. Tikrai nėra labai maskuojanti. Dabar pabandysiu užtepti daugiau, labai įdomu pažiūrėti, kaip atrodys. Ar įmanomas toks dalykas padidinti tą maskavimą, nes man šiek tiek noris. To maskavimo nėra daug, bet dabar užtepiau daugiau pudros ir tikrai šiek tiek daugiau suteikia. Na, man pakankamai užtenka, aš turiu pudrų, kurios tiek duoda maskavimo. Galbūt prieš kamerą taip nesimato, bet aš pati matau tą tokį labai sveikos odos natūralų švytėjimą. Taip, tai dabar turiu du maskuoklius taip pat ir yra viena problema. Vieną turiu iš LA Girl Pro Conceal. Šito maskuoklio tamsumas tai yra tamsesnis nei šitos pudros. Ir tada turiu kitą maskuoklį, kuris irgi yra iš Physicians Formula. Ir jisai vadinasi Nude Wear Touch of Glow Concealer. Kai tik užtepu toks šviesus ir tada kaip patamsėja. Ir vėl tas pats aliejaus kvapas. Na ir dabar viską užfiksuosiu. Tai naudosiu ar smiejai. Nieko naujo, tiesiog žinau, kad man tikrai gerai užfiksuos. Tai dabar turiu du bronzerius taip pat. Vieną irgi Physicians Formula, kurį irgi gavau iš draugės. Butter bronzer. Ir man atrodo, mano yra šviesesnis, bet nesu tikra. Ir dar viduj turi tokį veidrodėlį ir turi tokį teptuką. Bet aš tikrai jo nenaudosiu, bet kam jisai man tikrai pavers, tai tepti kaukės ant veido. Šitas dalykas labai kvepia. Labai kvepia. Nepalyginsi su ta šokolado palete, ta chocolate bar iš Too Faced. Kvepia tokiais tropikais, kokosais. Ir tada turiu paletę, kuri yra Jouer Sunswept Bronzer Duo Palette. Man atrodo, renkuosi, jau čia beveik viskas yra su Physicians Formula, nu tai ir toliau einam su tuo pačiu. Meilė iš pirmo žvilgsnio. Ir dabar skaistalam turiu tris produktus. Vieną turiu iš Physicians Formula. Butter Blush spalva Nude Silk. Tada kitą turiu iš Milani. Spalva yra vienas, Romantic Rose, tai čia yra tiesiog Milani Powder Blush. Ir tada pirkau žiauriai mielą dalyką iš NARS. Yra tokia dėžutė, skaistalai ir lūpdažis. Tokia rausvai violetinė, galbūt sakyčiau. Na, man galbūt tiktų labiau šita, bet aš labai noriu pabandyti Milani. Nežinau kodėl. Gražiai atrodo iš tikrųjų. Ir dabar toks dalykas su iluminatoriais, kurių aš turiu kaip ir tris. Viena, kurį nekantrauju išbandyti, žiauriai senai norėjau Jeffree Star išbandyti kosmetiką, tai turiu Liquid Frost, Liquid Highlighter ir spalva yra Frozen Peach.
Ta prasme, čia yra tiek produkto, kad čia jo praktiškai užtekt gali visam gyvenimui. Tada turiu Farsali Jelly Beam iluminatorių, kurios spalva yra turbūt glow up. Žiauriai gražas pakavimas, žiauriai tokia prabangi atrodo pakuota. Ir tada trečias iluminatorius, kuris jau yra sausas, nešlapias, tai yra Anastasia Beverly Hills Glow Kit Sugar paletė. Tai manau, kad išbandysiu šitą duo, tokia rožiniai persikinė spalva, tiksliau persikinė spalva su tokiais rožiniais blizgučiais. Na, turi tai tokį tikrai rožinį atspalvį, nu bet jau tokį rožinį, man atrodo, kokiam festivaliui tai žiauriai tiktų. Nu, bandysiu tada imti kažką iš Anastasijos paletės, manau, kad imsiu šitą spalvą, kuri yra Starburst ir gal maišysiu su Gumdrop. Tada antakiam turiu iš Benefit K-Brow gelį, kurios spalva yra 5. Turi teptuką, tokį mažuliuką, bet aš jo nenaudosiu, aš noriu naudoti teptuką, prie kurio aš jau esu pripratus. Taip greit pasidažiau antakius, man iš tikrųjų labai daug prireikė laiko, na, nes aš antakių kaip ir nelabai turiu, tai padaryti, kad jų būtų, užtrunka laiko. Na, pirmas įspūdis, tai wow. Ir dabar pasimsiu tą patį Anastasijos iluminatorių, kad pamatyčiau, kaip iš tikrųjų atrodo. Tada pasimsiu antakių tušą, paryškinti savo plaukelius. Tai naudosiu Zoevos Graphic Brow Fix tušą, kurios spalva yra Jėzus kokiam mažom raidėm. Arsenic. Atrodo jis taip. Aš jau jį turiu ilgą laiką, tai čia nėra naujas produktas. Ir dabar pabaigsiu savo akis ir eisiu į Cacao Truffle, bet labai labai nedaug. Aš ją tiesiog išsklaidysiu po visą akį. Ir imu New Money. Ir su ją dažau per pusę akies maždaug iki vidurio. Money Bags, ta žalia spalva. Ir ją dažau prie pat akies. Tušui naudosiu Tartist tušą. Bent jau geras dalykas, tai yra toks, kad iluminatorius labai tinka mano šešėlėm, už tai, kad ir tas violetinis, ir tas violetinis. Tai dabar dažysiu su lūpdažiu, tai tuo, kur jau prieš tai minėjau, Nars mažyliu. Šiaip spalva žiauriai graži. Noriu pabandyti pasidažyti ant viršaus su Fenty Gloss Bomb. Spalva yra Fenty Glow. Tada paskutinis mano naujas pirkinys yra rinkinukas iš Mario Badescu. Dar prieš pradedant filmuoti YouTube video, man ne viena mergina yra parašius, ar esu bandžius kažką iš šitos linijos, kažkokių veido priežiūros produktų, tai aš niekada nesu nieko prieš tai bandžiusi, bet nusipirkau šitą rinkinuką, kurį sudaro 4 produktai. Tai pirmas produktas yra štai toks buteliukas, tarkim, iškyla koks spogelis ir tiesiog pasimti gausų krapštuką, užtepti, palikti per naktį ir jisai turėtų išdžiovinti jį per naktį. Tada kitas dalykas, kuris čia yra, atsiprašau, čia yra 5 produktai, ne 4. Tai ką reikėtų padaryti, sušlapinti šitą vatos padelį, išmirgdyti šitoj kaukiai, nežinau, čia turėtų būti kažkokios kaip dulkelės, ne dulkelės, išmirgdyti, užtepti ant veido ir turėtų būti kaip kaukė inkštiram ir porom, bei padėti veidui palaikyti tinkamą drėgmę, kad jinai nebūtų periebi. Tada yra kita kaukė, kuri vadinasi Mario Badescu Flower and Tonic Mask. Tai ši kaukė turėtų, praktiškai jinai turėtų padėti porom susitraukti šiek tiek ir jau jų sumažinti. Tai šitas dalykas man bus labai vertingas. Tada yra veido šveitiklis, kaip suprantu, kažkas panašaus. Tiesiog turėtų padėti nuvalyti gražiai makiažą, tuo pačiu paliekant odą nesausą, neišsausėjusią, o gana sudrėkintą. Ir tada paskutinis, kurio aš labiausiai norėjau iš viso šito rinkinio, tai yra Mario Badescu Facial Spray with Aloe, Herbs and Rose Water.
Šitą dalyką galima naudoti kaip veido priežiūros priemonę, sakykime, užpurkšti prieš miegą, po miego, po savo vakaro rutinos, po rytinės veido priežiūros rutinos, arba galima naudoti kaip fiksatorių, tai būtent tam aš dabar ir jį panaudosiu. Vienas dalykas tai, kad purškia tokiais labai lašeliais, labai netolygiai, atrodo, lyg būčiau tiesiog apsitaškis vandeniu. Tai va, tai ačiū labai, kad žiūrėjote šitą video, tikiuosi jums jis patiko ir buvo toks pat įdomus kaip ir man, nes man tai jis buvo žiauriai įdomus viską ištestuoti ir pabandyti. Tai dabar tiesiog man jau niežti pirštai viską dar daugiau bandyti ir su viskuo žaisti. Mano makiažas neatrodo geriausiai, bet aš viską naudoju pirmą kartą, tai nežinau, kas su kuo geriausiai dera, bet esu patenkinta savo šešėliais, atradau kažkokių keistų deramų spalvų. Tikiuosi, kad jums taip pat patiko ir tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Iki!